SMS iš sanatorijos. Būtume pamiršę, gerai, kad prisiminiau. Gerai, aš to priminiau. Jo, apie laiškus. Vakar skaitėm prieš išeidami iš darbo ir šiandien galim pažiūrėti. Nu. Taip, prašo mums Saulius, adreso sako, nesakysit, net ir taip suprantat, iš kur rašau, popierinis laiškas. Čia mus gyrė, kad čia jisai klauso nuo 7 ryto iki 23 vakaro, tai linkėjimai Sauliu tau, tikiuosi, kad dabar tikrai klausai. Vietikai. Ir jisai, žodžiu, čia prirašęs daugiausiai visokiausių gražių žodžių ir labai labai smagu. Ir jisai turi prašymą. Pas mane yra jaunesnis brolis, jam dabar 34 metai, vardas Albinas. Jis pas mane buvo atvažiavęs ilgą laikį pasimatymą dviem parom, bet mes prabuvom apie 4 valandas ir jis išvažiavo namo. Nuo dabar... Dabar arčiau prie reikalo. Gal galite jam paskambinti ir išdurt? Sugalvot, ką nors tokio tipo, kad pas mane grįžtant iš pasimatymo, kratos metu buvo rastas mobilus telefonas. Aišku, po to vyko tyrimas 4 mėnesius ir aš apklausos metu prisipažinau, kad šį telefoną man pasimatymo metu, žodžiu, perdavė man brolis. Kad jam reikia atvykti į Vilkaviškio PK apklausai, kur jam bus... pateikti kaltinimai ir paskirtas teismo posėdis. Tipo, jam grėsia bauda nuo 1000 litų iki 5 arba areštas iki 3 mėnesių. Jeigu klaus, kodėl neskambinot iškart, pasakyt, kad buvo vykdomas tyrimas ir viskas. Jisai buvo atvažiavęs spalio 6 dieną su BMW 3 klasės automobiliu, sidabrinės spalvos, buvo vienas ir jis yra iš Panevežio. Iš Panevežio? Mhm. Tik nežinau, kaip čia dabar stoja informacija, taip susakyt. Žodžiu, iš Kybartų, PN. Pataisos namai? Taip. Pataisos namai, ne? Buvo vykdomas tyrimas, Albinas, žodžiu. Ir jisai spalio 6 lankėsi pas savo brolį, Saulių, kurio metu, pasimatymo metu, jūs padavė telefoną ir brolis prisipažino. Nu gerai, kaip ir viskas, kaip ir aiškiai gal. Aš įvan numeriuką. Jaučiu kaip bėga. Numeriukas, tuoj sekundę, čia 2 numeriai nurodyti. Jaučiu kaip dėgsta tie tavo trusai. Ne vienas. Toks vat numeris. Ok. Fantastic. Plastic, fantastic. Mr. Bumba. Dar vienas. Ir labai nori GNG sindikato kūrinio. Saulius. Tai gal išjunk? Valandė. Yra dar kitas numeris? Tai aš 2 numeris tau rašiau. Gerai, pabandom. Hip, hip, hip. Saulius gyvena 16 kambarį. Linkėjimai kambarį. Gaila, kad negali jis taip greitai, žinai, atrašyti. Galėtų, pavyzdžiui, dabar elektroniniu paštu, taip, wow, čia dabar, jeigu jis parašytų mums, tai mes įgautumėm po kokios savaitės. Geros. Ko gero, ne? O jis prašė ne rytoj paskambinti? Nežinau, kaip čia. Hip, hip, hip. Įmaminė. Paruoš DNG sindikato gabalą kokį nors. O kaip jis vadinasi? Nes aš čia žiūriu... Pagal pavadimus bestie... Dam... Hip-hopo neturim, mes ne, ko gero. Man to irgi ne. Bet kodėl? Man to turim, žinok. Ne, čia neturim tikrai, žinau. Ale. Labas vakaras. Sveiki. Jau galvojau, kad nepakelsi. Ar su pono Albinu kalbu? Kas čia skambina? Toj prisistatysiu. Atleiskite, buvau net padėjęs visus dokumentus. Čia buvau visą kalbą pasiruošęs. Tyrėjas Visvaldas Noreikis iš Kybartų pataisos namų. Spalio 6 jūs lankėte savo broliai, neklystu, Saulių, ar ne? Nu, čia ką žino, apie ką tu čia šneki? Naktį iš vis paskambinai, iš šurti, iš lovas iškretai.
aš sakau, pasakau, kodėl jums skambinu, tai norėjau pratesti pokalbį. Man tai neįdomu, tu supanti, paskambink darbą dieną normaliu laiku, supanti, kad čia naktį skambini, supanti, kažkas iš lovos iškrito ir kas, ir numeris jung, gerai. Mes net dar darbą skambinam, ponas. Nu, tai, tai ir viskas tada, tai ko tu nori iš manęs, ką? Nu, tai aš leiskite man viską pasakyti, kodėl jūs dabar taip nu, tai keliate balsą. Ko tu čia nori? Tai leiskite man ir pasakyti, ponas. Dėl brolio skambinu. Palaubiš. Nu, kalbėjau. Labai malonu, jūs labai mandagus esat, Albinai. Nu, mandagus. Tai labai malonu, tai prašau šiek tiek nusiraminti, įkvėpti ir paklausyti manęs. Albinai, spalio 6 dieną jūs lankėtės Kybartuose ir lankėtės savo brolį. Nu, nežinau, apie ką tu šneki, pasak toliau. Na, tokie, kaip čia pasakyti, įrašai yra. Galų gale jūsų brolis irgi yra patvirtinęs tai. Ir ilgą laiką čia kelis mėnesius buvo vykdomas tyrimas, kurio metu paaiškėjo, kad jūs, ponas, savo broliui įteikėt telefoną. Pats brolius tai pripažino kaip faktą. Mes labai norėtumėt, kad jūs rytoj atvažiuotumėt į Kybartus ir pasikalbėtumėm su mumis, su mūsų pareigūnais, plačiau apie šį įvykį. Girdi, tu paskambik tam Albinui ir pasakyk, gerai. Tai jūs ne Albinas esat? Nu, tai aišku, tu paskambik jam ir pasakyk tai, nu. Tai aš klausiu, ar jūs esat Albinas ar ne, ašgi nematau, koks jūsų veidas. Man įdomu labai, supanti, pažiūrėti, su ko čia šneku, žinai, bet supanti, numerį tu įsijungtų vieną kartą ir dienas laikį paskambik, tu esi tyrėjęs. Ponas Albinai, kodėl jūs taip įsigandu dabar? Mes kažką... Aš nieko neįsigandu. Čia, tai. Ar jūs kažką blogo padarėt, ar jūs slepėt kažkokius tai įkalčius, aš nežinau. Kodėl jūs dabar taip pasikeitėt? Jūs galite rytoj? Aš labai linksmai laiką leidžiu. Tai gerai. Viskas yra labai puiku. Tai dabar susikaupkit ir pakalbėkit. Alio. Alio, klausau jūsų. Nu, radysai. Tai jūs ir to atvažiuosit pas mus, ar ne? Galiu. Klausau. Galiu. Nu, galiu. Labai gerai, Albinai. Tai nusiraminkit, čia, kaip ir pat supratot, radistai. Linkėjimai nuo brolio. Nu, davai, malodėt. Jūs labai piktas iš pradžių pasirodėt. Zip FM. All I do is party. Albinai, Saulis mums parašė didžiulį laišką, sakė, kad brolis buvo ir šiek tiek reikia jį panervuoti. Ir vat surašė viską, aš čia visą informaciją turiu. Ir norėjom tiesiog perduoti linkėjimus nuo jūsų bratano. Gerai, dėkui, jam perduokit irgi linkėjimus. Žinok, jis dabar tave girdi, sakė, nuo 7 ryto iki 11 klauso radijo stoties ZBFM, tai dabar pats galit metas. Galit pabendrauti tarpusavyje. Jo, galit pabendrauti, gal atsakymo negausit bent jau. Pabendrauti negaliu, žinai, nes nelabai tikiu, kad su ryšiu dabar. Tai va, dėkui, ką, Suliukai, ką linkėjimai tau. Gerai. Iš Jūrmalo tau linkėjimai. A tu išvykęs kažkur atostogavai dabar? Ne atostogavai, biškį reikalai darbo. Supratau. Tai sorry, kad sutrūkdėm, mes tiesiog norėjom perduoti žinę nuo brolio. Viso. Viso gero. Reikaliukai, ne?